Ar žinote, kad sveikas žmogus per dieną turi išgerti apie 2 litrus vandens? Dalį vandens gauname su maisto produktais. Apie 300 ml vandens per parą pasigamina vykstant organizme įvairioms cheminėms reakcijoms. Na, o kita dalis gauname su gėrimis. Dažnai kyla klausimas, kokį natūralų mineralinį vandenį pasirinkti atsigaivinimui. Lietuvoje be natūralaus mineralinio vandens vanduo dar skirstomas į šaltinio, stalo ir geriamą į vandenį. Kuo jie skiriasi? Geriamasis vanduo, palyginti su kitais vandenimis, yra mažiausiai vertingas produktas. Stalo vanduo gaminamas geriamą į vandenį skiedžiant su natūraliu mineraliniu vandeniu arba jame tirpinant sausas mineralinės medžiagas. Na ir šaltinio vanduo žmonėms vartoti skirtas gamtinis vanduo. Jo mineralinių medžiagų sudėties pastovumas nėra kontroliuojamas. Žmonėms, vartojantiems šulinio ar atvirų šaltinių vandenį, patarčiau bent kelis kartus per metus patikrinti vandens kokybę. Tai bus užtikrintas sveiko vandens vartojimas. Neturintiems galimybės naudoti aukštos kokybės vandens, galima jo įsigyti prekybos vietose. Pasirinkimas yra labai platus. Norintiems išsirinkti aukščiausios kokybės produktą, reikėtų rinktis tik tai natūralų mineralinį vandenį. Druskininkų Rasa šiai dienai gali patenkinti kiekvieno vartotojo poreikius, kadangi savo krepšelyje turi trijų skirtingų mineralizacijų ir skirtingų skonių natūralius mineralinius vandenis – Rasa Light Minerals, Rasa Medium Minerals ir Rasa High Minerals. Mineralinis vanduo jau eilę metų, daug metų žinomas kaip teigiamai veikiantis žmogaus organizmą. Turbūt labiausiai paplitęs yra Rasos mineralinis vanduo Light Minerals. Jame yra nedidelis kiekis mineralų, mikroelementų. Jisai yra pakankamai be aiškaus skonio, be skonis, ir jų tų mineralų kiekis yra labai nedidelis. Todėl jisai tinkamas vartoti visai šeimai, ruošiant maistą, manšinant troškulį. Kalbant apie didesnės mineralizacijos laipsnių, tarkim, Rasa Medium Minerals, jau tų mineralų kiekis yra ženkliai didesnis negu Rasa Light Minerals. Rasa Medium Minerals yra skirtas vartoti žmonėm, kurie aktyviai dirba, prakaituoja, yra, tarkim, karštyje, karštoje aplinkoje ir kada yra pagausėjęs prakaitavimas. Taip pat yra naudinga žmonėms, kuriems, tarkim, nepakanka tam tikrų mineralų – kalcio, magnio, chloro, kalio, natrio. Vandens kiekiui organizme sumažėjus vos 2%, pradedamas jausti troškulys, energijos stygius, o netekus 5% vandens gali netgi aptemti sąmonę. Taigi vanduo yra labai svarbus žmogui. Mano šeima po jogos treniruočių labai mėgsta atsigaivinti natūralių mineralinių vandenių iš Druskininkų Rasa. Aš su dukra labai mėgstam lengvos mineralizacijos vandenį. Ar taip, Laura? Taip, mama, nes jis yra labai švelnaus skonio. O mūsų tėtis? O aš geriu daugiausiai turintį mineralų vandenį Rasa Hai, kadangi jis greičiausiai padeda atstatyti jėgas per trumpiausią laiką. Aš visiems savo jogos lankytojams siūlau gerti po užsiėmimo mineralinį vandenį Rasa Medium, kadangi ten yra subalansuotas mineralų kiekis ir tinkantis visiems žmonėms, tiek aktyviai sportuojantiems, tiek švelniai judantiems. Medium Rasos mineralinis vanduo yra vidutinės mineralizacijos, tinkantis vartoti, kuomet yra gausesnis prakaitavimas, sergančiam žmogui, temperatūros turinčiam, po virškinimo trakto sutrikimų viduriuojančiam, vemiančiam žmogui. O Rasos mineralinis vanduo Hike, turintis savyje vienintelis, tarp kitko, Lietuvoje mineralinis vanduo, kuris turi daugiausia kiekį kalcio ir magnio. Mineralinis vanduo Rasa High Minerals yra naudojamas, kada yra ryškus organizmo skysčių netekimas, o kartu skysčiais pašalinamas ir pašalinami ir mineraliniai mikroelementai iš organizmo. Tokiu atveju gali būti apsinuodimas, ne, viduriavimas, vėmimas, pagirios, kurios irgi gali sukelti nemalonių pojūčių. Ir šis vanduo būtų tas, nu, vat, tinkantis būtent vat, tokiais atvejais, kai yra būtent smarkus, staigus netekimas mineralinių medžiagų iš organizmo.
Ieškokime išminties savyje, tad nieko ir nelaukite. Jau dabar skambinkite nurodytų telefonu ir Rasos mineralinį vandenį nusipirkite. 1,5 litro pakuotės kaina 12 litų, 2 litrų pakuotės kaina 14 litų. Per 5 darbo dienas prekes pristatysime jūsų nurodytų adresu.